Tai yra turbūt tokia rekordinė sutartis apskritai Lietuvos sporte. Tai kaip jūs ją pasitinkate, ar tai yra didelis iššūkis ir apskritai apie tą bendrystę su Wolves komanda? Šiaip ta, nu, kaip bendrystė jaudinanti, bet manau, kad kartu kaip ir partnerystės sutartys, tai, kaip sakant, visi kartu eisim to tikslo link. Klubas gauna finansavimą. Ar matote tą Wolves veiklą jau iki partnerystės, na, iki parašo ir kaip ją vertinate? Šiaip aš anksčiau nelabai stebėdavau krepšinį, dabar pačiam tenka dažnai apsilankyti ir vis labiau mane žavi tas krepšinis, kaip sakant. Ir matau, vyrai tikrai stengiasi, ir treneriai stengiasi, ir visas vadovybė visas stengiasi. Nu, jaučiu tokį, kaip sako, kad tai yra natūraliai, nedirbtina. Iš tikrųjų, vyrai stengiasi ir manau, kad kažkiek prisidėsim prie jų pergalių. Iš tikrųjų, Naming Rights su partneris vienas iš svarbiausių arenai visada yra. Ir čia jokia ne naujiena, čia ne vien tik tai Vilniaus arenai. Sakykim, tiek Lietuvoje, tiek pasaulio arenam, tai yra vienas iš pagrindinių partnerių, kuris leidžia arenos biudžetui būti kur kas tvaresniam. Finansinė prasme, nėra kas liep. Tai arenos verslas yra komercija, į pelno orientuotos organizacijos verslas, tai šioje vietoje Naming Rights su partneris yra vienas iš reikšmingų, sakykime taip, finansinių tvarumo aspektų. Ant marškinėlių žaidėjų bus Twinsbet ir tai yra sporto pasaulyje, bet juk iš tikrųjų į areną atvažiuoja ir pasaulinio garso atlikėjai, apie kuriuos rašoma, jie patys dalinasi turbūt socialiniuose tinkluose, tagindami tą patį reklamą Twinsbet kompanijai. Kaip jūs tai matot, nes ko gero jinai iš pasaulėje, kaip čia pasakyti? Jo, visiškai teisingai dėl to, kad kokiais 2008 metais man atėjus į pramogų biznį, tai arenos pavadinimas praktiškai atidirbinėdavo laikraščio paminėjimus ir iškabas aplink areną. Dabar viskas koncentruojasi į skaitmeną, į socialinius tinklus, į paminėjimus internete, į YouTube, Facebook, Instagram, sakykime, visus socialinius tinklus. Ir jūs visiškai teisingai sakot, kad mes išpasaulėjom kur kas paprasčiau, nes internetas pasiekia visą pasaulį. Internetas neturi ribų. Tai tarkim, mūsų arenoje vykstančius renginius, kai reklamuoja pats atlikėjas, jis automatiškai reklamuoja ir partneriai. Dėl to komercinė prasme tai yra reikšmingas finansinis sandoris arenai. Kiek šita sutartis su Twinsbet palengvina klubo gyvenimą? Tai yra labai svarbi sutartis, labai svarbus žingsnis mūsų klubo organizacijai, padės augti ir užtikrinti sekančius 3 metus, kad mes galėsim gerinti mūsų komandą, mūsų organizaciją, mūsų tikimės rezultatus. Ir nesustot, ir siekti mūsų ambicijų, kad tobulėt, gerinti mūsų žaidimą ir tapti brandesniais, stipresniais. Kaip supratau, 2 milijonai eurų į sezoną yra skiriama klubui. Tai yra sutartis per 3 metus, tai reiškia, kad priklausant nuo įmonės rezultatų, kaip jiems seksis, tiek jie skirs, kiek galės pirmus metus, po to antrais metais bus didesnė ir trečiais metais ženkliai didesnė. Tai tokia kaip ir, sakykime, pakopinė parama. Kokią dalį įtakos vis tiek jūs matote turės klubo gerbuviui, kaip tai svarbu, tarkim, turėti pajėgius, konkurencingus žaidėjus, nes, na, tarkim, pagrindinės komandos jos irgi Lietuvoje auga, stiprėja, konkurencija vis tampa nuožmesnė. Žinoma, mums kiekvienas rėmėjas labai svarbus, kiekviena pagalba daug reiškia ir ypač tokio ženklaus prisidėjimo tikrai mes laukiam. Sakyčiau, vienas iš pagrindinių faktorių, kaip turėti augantį tvarų biudžetą, kad mes galėtume toliau stiprintis.